Nacionalinės reikšmės kultūros objekto idėja Panevėžyje po truputį tampa vis realesnė. Panevėžio miesto savivaldybė jau paskelbė Stasio Eidrigevičiaus menų centro projektavimo paslaugų ir projekto vykdymo priežiūros konkursą. Jau paskelbėme tarptautinį konkursą, paskelbėme praeitos savaitės gale, žodžiu, viešųjų pirkimų tarnyba patvirtino ir paleido tik tai šeštadienį. Tai, žodžiu, konkursui buvo ruoštasi tikrai ilgai, rimtas konkursas, kadangi labai rimtas didis menininkas, šitą visą suvokdami, daug darėme parengiamųjų darbų, vyko labai daug diskusijų, daug klausinėjome profesionalų nuomonių. Kreipėmės į kultūros tarybą Lietuvos, gavom finansavimą kūrybinėms dirbtuvėms, praėjo kūrybinės dirbtuvės. Žodžiu, viso to pagalba buvo taip pat ir konstrukcinis tyrimas garso kino teatro. Žodžiu, ir ta, nu, tokia išvada prieita, kad būtent optimaliausias variantas ta vieta, tas pastatas, jo rekonstravimas. Daiva Gasiūnienė primena, kad dabartinis laikas kurti tokiam centrui yra ypač tinkamas dar ir dėl to, kad jau greitai čia bus pradedamas įgyvendinti ir dar vienas didžiulis vėžės Rail Baltica projektas. Tikimės labai labai ryškių rezultatų, kadangi šis objektas turi tapti labai rimtu tašku Šiaurės Aukštaitijoje ir ne tik tokioje svarbioje trasoje ir net ne vienoje, o abi sujungus Rail Baltic ir Via Baltica. Žodžiu, tai bus tikrai labai rimtas kultūrinis taškas. Stasio Eidrigevičiaus menų centrui skiriama daugiau kaip 80 arų teritorija. Didžiulis kultūrinis projektas vos paskelbus konkursas sulaukė aktyvaus architektų susidomėjimo. Ta architektūrinė linija tai turės būti aiški, sakykime, prašėme ir interjero fragmentų pateikti, bet vis tiek tai yra eskizinis lygmuo, negali tai būti techninio projekto lygmuo, nes techninis projektas per 6 mėnesius turės pirmoji dalis, per 6 mėnesius turės būti padaryta. Bendras menų centro projekto biudžetas turėtų siekti ne 10 milijonų eurų. Modernaus menų centro stipriai pakeisiančio kranto ir Respublikos gatvių vaizdą statybas planuojama užbaigti 2021-2022 metais. Pasiūlymus architektai turės pateikti iki balandžio 30 dienos. Centro projektavimo sutartį planuojama pasirašyti per gegužės mėnesį.